Laidą pristato Dior Sauvage veido ir kūno priežiūros linija. Labas vakaras, mėlėjai, televizijos kanalo Delfi TV žiūrovai. Matot, kaip nušvito? Žinot kodėl? Todėl, kad laukiu svečiuose tikros žvaigždės. O kas Lietuvoje yra tikra žvaigždė? Žinoma, dizaineris, kūrybingas žmogus, prieštaringa asmenybė, skandalistas ir visada ypatingai žavus žmogus Juozas Statkevičius. Aš einu pasitikti. Juozai, tu pagaliau atvažiavai. Aš tavęs laukiu, bet tikrai laukiu. Einam. Duok man apžiūrėti, kaip tu atrodo. Taigi gausiu malkų, kad visada ne taip gražiai, kaip reikia. Nepasakau. Gausiu ar negausiu? Ne. O Dieve, kaip čia gražu, kaip čia smagu. Kaip, o Dieve, kaip mama. Ačiū, kad tu čia taip sakai. Čia kažkokia Hollywoodo studija. Taip brangusis kainavo. Aš jau kainavo. Mačiau televizijos laidoj. Dėl tavęs, Juozeli, pasistengiau. Žinai, kaip mano vyras amžinatilsis sakydavo, kainavo, bet dėl tavęs, Juozai. Bet tu žinai, čia kažkaip tai man galva sukasi nuo to viso kožio. Kaip kožia. Gerai, tikrai tu taip sakai, iš tiesų to patinka. Aš mačiau per televizijos laidą ir man, tiesą pasakius, atvipo žandikulis. O aš įsivaizduoju, kiek pavydo šitą. Oi, kaip gerai sėdėti. Mes neprapulsime, aš matau. Palauk, Juozeli, aš turiu tau apie tave paskaityti. Labai gerai. Čia kokias nors bjaurybės apie mane. Taip. Aš tau noriu pasakyti tik vieną dalyką, kad aš tave labai myliu ir atvažiavau čia nežiūrint taip, kaip ten pervargęs, nepervargęs, dėl to, kad tu neprapuoliai, kad kanopom perėjo ir per tave, ir per mane, ir bandė visai nuskandinti, bet kaip mes feniksai iš pelenų. Nu, nieko nepadarysi, taip kad džiaugios, kad tu esi. Ir visada atvažiuosi ir jeigu reiks ir nuogas sėdėsi iš toj kėdėj. Jeigu tu mane tik tai kviesi. Taip kaip ačiū, aš tave kviesi. Ačiū, gaudau dabar tave už liežuvio. Jeigu reikės. Nuogas, jeigu reikės, sėdėsi. Viskas gerai. Taigi klausyk. Ten kur Juozas, ten skandalai, triukšmas, sujudimas ir garantuotas brūzdesys. Bet ir grožis, estetika, skonis ir visada šventė akims. Kaip atsako, kuria aukštąją madą vidurį kaimo. Nepailsta šviesti visuomenė ir tiki, kad pasaulį išgelbės grožis, menas ir kultūra. Garsiausias Lietuvos mados dizaineris, apdovanotas ir sulaukęs įvertinimo užsienyje, kostiumų dailininkas. Vienintelis lietuvis pristatė savo haute couture kolekciją Paryžiuje ir vienintelis gebantis taip skelti savo nuomonę, kad kalbos ir komentarai Vilniuje per šalį dar ilgai. Kuo gyvena genialusis mados kūrėjas, išgyvenęs pandemiją, karą ir skandalus šiandien, klausiu paties Juozo Statkevičiaus, kuris kaip ir kiekvienas meno žmogus, savyje talpina labai jautrę ir švelnę sielą. Aišku, aš nuo kuklumo nenumirsiu ir viską, ką tai perskaitėjai, yra tikrai taip. Ir tavo bičiulių pasakymas, kad gero skonio ir darbštumo iš Juozo niekas neatims. Nu, jie mato, ar tu meluoji ar nemeluoji. Ir aplamai dabar toks laikas atėjo, kad tie žmonės, kurie turi savo nuomonę, kurie gyvena, nepasiduoda visai tai virtiniai tų standartų, kurie jie iš tikrųjų norėtų girdėti tą, ką jie norėtų girdėti. Jeigu tu, man nesvarbu, aš gyvenu savo keliai, savo mintim ir savo galvą ir man tas visai neįdomu. Ir tokių žmonių šiais laikais, kaip ir tu turi savo galvą, kaip ir tie žmonės pasidarė kažkokią nebereikalingi, neįdomu, aš nežinau, turbūt. Ne, jie yra ne tai, kad nebereikalingi, jie yra tokie pusiau draudžiami. Tarp kitko, o draudžiamas vaisius visada skaniausias. Taip, bet jau, ar tu negalvoji, kad esi labai geidžiamas skandalo objektas dėl tos priežasties? Kad visi skaito, ar ne? Taip, kad kur taip, Statkevičius dėl to, kad Statkevičius gerai skaito, Statkevičius blogai skaito, o vidutiniškai Statkevičius nebūtų. Todėl, kad mano vardas duoda rezultatų, žmonės gali tuo vardu parašęs. Statkevičius jie visą laiką gauna dividendą. Tai ir žinot, kas baisiausia man? Kad tie, kas rašo, jam visai kartais vienodai, ką jie ten parašo. Bet žino, kad paskaitys ir kapsi ten tos kapeikos ir taip toliau. Bet matyt, žinai, žmonėm atrodo, kad tu gal negyvas ir kad tu neturi jokių pojūčių ir kad ne, tau... Ne, mano akmeninė širdys, tai guli seife. Bet čia yra viso to kaina už mūsų galvą, už mūsų mintis, už mūsų, nežinau, už talentą, už tą darbštumą, už tai. Nu, toks kelias. Aš negaliu, nu, eit
paprastų kelių. Man įdomu nepramintų kelių. Ir jeigu tau spjauda į nugarą, reiškia, tu visada prieš akį. Juozai, bet šau savo šiemet atsisakėjai. Mačiau, kad yra tavo papuošalų kolekcijos pristatymas kažkoks. Taip, ašgi nesnaudžiau, rankų nesudėjęs, nemegojau. Šiaip man toksai, aišku, labai gaila tų žmonių, kurie visada ateina į šau, kurie stengiasi, kur visą laiką metų renginys ir mane grasi, kur mūsų šau, kodėl tu nedarai šiemet, kas atsitiko, kur jūs buvo 9 mėnesius prieš tai. Taiga pasidarau priešas lygioj vietoj. Nu, žodžiu, jums spręsti, charakteris mano nepasikeitė, kraujo pH taip pat ir visa kita. Kaip aš buvau toksai, taip ir va, nesėdėjau rankų sudėjęs, kol visi ten prie baro stovėjo ir pletkino, tai sugalvojom padaryti juvelyrinę kolekciją ir tuos mažus žiedelius, kurie kažkokie labai sėkmingi ir labai džiaugiuosi, kad ta Indyvi firma nepabijojo, kad aš jau čia toks tautos priešas ir pakvietė padaryti tuos dalykus. Ir nu ką, darau ir... Bet tai nėra vienintelis tavo projektas. Aš suprantu, kad tu dabar jau koncentruojasi. Pavasarį bus nuostabus dalykas turbūt Čikagoje, todėl, kad ten yra didžiulė lietuvių diaspora, kuri laukia. Nu ir ką, ir dabar, va, man atrodo, kad pats laikas. Ir kažką tai naujo padaryti, ir turiu tikrai grandiozinių planų. Nesėdžiu rankučių sudėjęs ir nelaukiu, kol ten kažkam patiksiu ar nepatiksiu. Ar tu ruošiesi dar kartą sudrebinti Paryžių ar Milaną? Ir Paryžių, ir Milaną. A kodėl ne? Man, aš labai džiaugiuosi. Jie išprovokavo dar didesniam pavydu. Jeigu jau tai pavydėjo lygioj vietoj, tai dabar dar labiau pavydės. Aš labai džiaugiuosi, nes aš buvau jau komforto zonu, jau man patogu, aš įpratę, salę, draugai, pažįstami, aš vėl padarysiu Paryžiui. Nesvarbu, kad man nervų kainuos, bet tai ir yra gyvenimo prasmė ir įdomumas. Tai kaip ir tavo nauja studija, alio. Pjauti viską, jeigu negerbi ir nemyli. Mes pasidarysim ten vietą, kur mus mylės, nuvažiuosiu į Čikagą, alio. Tai tu esi nesunaikinamas iš Džo. Nepasiduosiu niekada. Bet tu tai darai iš pasiutimo, net ne dėl pinigų. Man tai pakrauna batareikas. Taip, kad gyvenimas eina ir taip iš mūsų atėmė 2 metus šitą koroną nelemtą. Mes pražūdėm 2 metus. Gal ten, kai tau 20 metų, tai gal nesvarbu tie 2 metai, bet mums svarbu, dėl kad per 2 metus mes galėjom padaryti daug dalykų, kurie būtų svarbus mūsų žmonėm. Ir mums patiem, bet žinai, aš tau pasakysiu, kad man susidaro toks įspūdis, kad dabar įsivyravo toksai vėl iš naujo, klaikus lygiavos principas, taip, kurio iš tikrųjų visuomeniai tai nėra. Aš nežinau, kas jį diktuoja. Yra diktatoriai, yra. Yra čia naujieji pionieriai, naujieji komjaunuoliai. Gal labai skambės, čia vėl mane paskui trips, bet yra tokie. Kažkokie naujieji partizanai, sakyčiau netgi. Visus maždaug kurie su autoritetu ir sugalvoja savo galvą, juos reikia išnaikinti ir mes užleisim vietą. Žinai, aš dabar pasižiūriu, visi tie, kurie buvo asistentai pas Dalią, dabar jie vaikeli neįsileis tavęs į operos teatrą jokių būdų. Bet kaip reikia operoj? Užuolaidų spalvą parinkti ir rutelę padaryti. Nors jau jie viską buvo padarę. Kažkaip tai Juozą vis tiek prireikė. Nori, nenori. Nes 12 vadybininkų sėdi kabinete, o rutelės padaryti nieks negali. A kokią spalvą išrinkti? A kokią medžiagą? Nu, suprantat, tai gal 12 vadybininkų gali padaryti. Ar Juozas turi padaryti? Nu, man nesunku, aš padariau. Aš klausiu, sakau, aš nedirbu teatre. Bet kas... Čia žodžiu, smulkmena. Ne, bet galvoju, man yra įdomu, kas tavo galva taip pasikeitė tose žmonėse, kurie iš tikrųjų... Komercija, pinigai, pažintis ir tie, kurie visą laiką neturėjo kažkokio didelio talento ir kažkokio tai dalyko, jie įsivaizduoja, kad jie gali viską daryti ir viską valdyti ir taip toliau. Dėl kažko, dėl pinigų, dėl laidų, dėl savo procentų ir taip toliau. Ir tie, kurie tik tai savo galvą galvoja, jie nereikalingi, nes jie drumščia vandenį, tokie kaip mes. Tai tu manai... Mes nereikalingi, iš vis nereikalingi, bet mes dar jums parodysim. Nu ir ką jau tu čia parodysim? Mes parodysim. O, prašom jums. O, jisai parodysim. Ir man keista, kad kaip galima pavydėti kažkokio tai ubago lazdos? Aš turiu sąskaitas, aš turiu ką, aš pilis turiu, aš nieko neturiu. Aš tai truputį kitaip pasakysiu. Aš niekaip negaliu suprasti, kodėl ubago lazda yra keliama pavyzdžiu.
Ir kodėl? Kodėl? Reiškia, rodo, kad tu tingi. Buvimas niekuo tampa pavyzdžiui. Taip. Vat va šito aš ir niekaip individualizmo, bet koks praradimas tampa pageidaujamų standartų. Vat čia, man atrodo, didžiausia todėl, kad problema. Aš manau, kaip tu tampi planktonu ir pilkamase, labai lengva ją manipuliuoti. Labai lengva valdyti. O tie, kas turi savo nuomonę ir neina, tampa tautos kažkokiais priešais. Bet, nu, baikimės. Mes yra milijonas žmonių, kurie mus myli. O iš tikrųjų, pavyzdžiui, kaip tas atakas į tave, pavyzdžiui, perneša tavo mamą? O, Dieve, mano mama. Noriu paskaityti straipsnį apie jūs. Straipsnį apie mane, ar ne? Taip. Vieni straipsnį, kaip matau. Perneša atakas, jau jinai pripratusi, jinai iškepa man daug skanesnį kotletėlį. Jūs galite tą pamatyti Instagram'e. 320 kiek tūkstančių sekėjų. Kažkaip tai kaip tik mamos kotletas, taip iš karto 200 tūkstančių peržiūrų. Nu, įdomiai, tiesa. Taip. Kaip tik mados ir kultūra, nieko nereikia. Tik tai kotletas reiškia. Seniau pasauliui, man atrodo, vadovavo protingi žmonės ir kvailesni, turėjo mokytis ir verti jos mokytis ir taip toliau. Dabar atvirkščiai. Kitaip sakant, tu nesustoji ir... Nei minutėlės, kad jūs žinotumėt, kiek yra klientų. Bet kuom tu apibūri tas klientes, taip? Žinai, aš kažkada ginčiausi su vienu labai tokiu solidžiu ir mielu žmogum. Sako, klausyk, aš suprantu damas, kurios eina į Juozo šou, bet sako, aš nesuprantu tų vyrų, kurie ten stovi su tais kostiumais ir su varlytėm šalia savo ponių ir jos džiugiom akim pozuoja, o jie taip ir nesupranta, ką jie ten veikia. Bet aš sakau, mielasis, bet ar tu supranti, kiek jos išgyvena džiaugsmo tos moteris? Ir tie vyrai sutinka mokėti pinigus, jie sutinka jas lydėti į pokalį. Jeigu, žiūrėkit, vat kaip sakau, grožis išgelbės pasaulį, taip? Nu vat, dabar atkreipkit dėmesį, seniau būdavo taip, šeštadieniai, baliai, vieni pas kitus eina ir taip toliau. Jūs pastebėjot, kaip šitas sumažėjo, visi sėdi su treningai, su pizza. Į ką pavirto žmonės? Gatvė eina žmonės, jau atseit pasipuošė, bet jie su treningais. Korona nukirto visiems galvas, nes tai yra žmogiška tinginio prigimtis. Žinau, žiūrėkit, tau reikia šukuotis, tau reikia pasidažyti, tau čia karoliai bus gerai ar švarkelis tralelė, oi čia man geriau ar ne. Viskas tas vyksta, bet tik tai lygis labai pamažia, bet ir ne vien Lietuvoje. Tai yra pasaulinė tendencija. Ir Paryžiui, ir Londone, ir taip toliau, ta senoji karta, malonu žiūrėti. Nu, vat, šiandien mama yra Vilniuje, atvažiavo pas gydytoją. 6 valandą keliasi, nors reikia 8 valandą pasidėti. Jis keliasi, jinai dažosi, jau aš dar staudžiu, jinai praeina iš vonios ir jau kvepalų šleifas, jau jinai plaukai prisukta. Aš galvoju, dieve mano, nenoriu neatsakyti, kiek mamai metų. Tegal jinai būna laiminga, neišduosiu paslapties, ne, bet tai labai svarbu. Bet virš 80 jūsų žiniai. Tai kitas treninga į mašiną su uksais ir nuvažiavo pas tą gydytoją, tiesa. Ne, mama, toks mėgstukas, tokie marškiniai, dar švarus būtinai nauji apatiniai, kiekvieną kartą, nes eina pas gydytoją. Bet Juozai, jeigu reikėtų tau pasirinkti, pavyzdžiui, amžių, kuriame tu norėtum gyventi? Aišku, kad 17. 17? Tai aišku. Kodėl? Tau patinka nesansas? Kvepalai. Ne, ir nesansas. Ar čia apšvieta? 15, 17, tai Liudvikas rūmai. Aš tu gal aš būčiau vyrėjęs, kokios jas nežino. Batelių ir organizuotum renginius ir pramogas Liudviko dvare? Gal būčiau siuvėjęs, nieks nežino. Iš tikrųjų, tai, ką tave vadina vyr siuvėjų, garsiausių Lietuvos siuvėjų, tau čia komplimentas ir įžeidimas? Mano amato pavadinimas. Mes ne prancūzai, kad turėtume kuturie, gražus žodis ar kas nors. Pas mus kaip siuvėjas, viskas pas mus kaip klumpė, kaip kanopa, viskas paprasta. Tikra ir paprasta. Nes gražesnio pas mus niekados ir nebuvo. Atleiskite man už nekuklumą, bet daiktų istorijų mes irgi apie tai žinom. Ne, buvo. Šis beitas buvo. Ne, tai taip buvo. Labai jau nereikia. Taip, ne, bet iš esmės. Iš esmės, tai aš tau pasakysiu taip, kad lietuvis buvo toks praktiškas, kad net tvoros nestatė aukštesnės negu reikia, o jeigu buvo labai šalta žiema, tai jie sukurendavo, kad nereiktų į mišką važiuoti. Irgi neblogai. Tas praktiškumas nieko. Bet kas liečia dėl to, kad gal nefunkcionuoja, bet gražu ir tiesiog malonu, tai to mums nelabai reikia. Tai galbūt reikia. Mes esam iš viso pirmą kartą ir dabar jau po tos pirmos kartos vėl ateina atoslūgis, kurie apskritai patyrė
tokį reiškinį, kuris yra turėti daugiau, negu kad būtinai reikia. Šiokį tokį perteklių. Nes tų estetinių poreikių tenkinimas atrodo, kad nėra labai būdingas. Ne. Nes, pavyzdžiui, žinai, Prancūzijoje nueini į bet kokį muziejų, ar ne? Ir matosi, kad žmonės turi poreikį. Čia iš tos kolekcijos, čia iš tų rūmų, čia ta žmogus rinko. Ir matosi, kad žmonės turi tikrai poreikį kultūriniam gyvenimui. Totaliai. Ir kultūra yra vartojama lygiai taip pat kaip maistas. Kokio dydžio eilės eiti į muziejų? Pas mus į Akropolį. Vat ir prašau, gal mes dar... Neda... Gal mūsų dar viskas laukia, kas yra geriausia? Aš manau, mes turim duoti gairės, mes turim taip šnekėti, nes žiūrovai tas labai patiks. Juozai, o tu man papasako, kaip tu tuos makiažus darydavai tada, kai nieko nebuvo? Kaip reikėdavo siūti kolekcijas, kai nebuvo medžiagų? Ką ten medžiagų siūlo, o savo aksesuaras apskritai buvo turbūt sagos? Labai ilga istorija. Aš čia galėčiau iki ryto jums pasakyti, bet nepaslaptis. Kai aš laimėjau Rygoj, tai žinot, kokia kolekcija buvo? Nu, vat nebuvo medžiagų, nebuvo daugiau nieko. Nupirkau pukinę kaldrą. Taip. Žinoma, vienos spalvos būdavo. Arba rūžavos, arba melsvos. Nežinau, kodėl. Tipo melsvos vyriškos, rūžavos moteriškos. Nežinau, tai buvo parduotuvėje, kitaip nebuvo. Nebuvo laiko. Iškirpau iš tokio kažkokio, nupirkau kažkokį seną golfą melsvos spalvos, iškirpau maikę ir prisiuvau prie tos kaldros. Kitas buvo dalykas, ateinu į parduotuvę, tu žiūri, iš ko čia galima būtų kažkokias madas padaryti. O, kilimėlis yra kažkoks tai sintetinis, toks tai raštuotas. Greit priklijavau milijoną blizgučių su batų šniūrais ir turėjau pundą iš kažkokio šiukšlyno batų šniurelių, žydrų, ir ten tas kilimas žydras. Pridarėm daug tų šniurelių ir kaip kirminą užrišom, taip kaip gorsetą tą kilimą. Toliau, ką daryti? Trys pagalvės yra rūžavas. Daugiau nėra, kokias nori tu berkti. Ir aš turėjau kažkokią tokią rūžavą atlasą, kur atitiko tonas į toną. Žodžiu, trys pagalvės, dvi iš priekio, viena iš nugaros. Ir čia iš tėtos atsiustos amerikoniškos triukės iškirpau užtrauktuką, paukojau, nes užtrauktukų nebuvo metalinio gražus užtrauktuko. Vat, nu niekaip. Tu gali kosmosą greičiau nuskristi, negu tu gausi tą užtrauktuką. Iškirpau iš tos triukės, galvoju, ten panaudosiu, paskui šardysiu ir vėl atgal įsiūsiu. Nu, žodžiu, įsivau tą užtrauktuką ir nuvažiuoju Rygos festivalį ir gavau Grand Prix. Visi užsieniečiai, kurie išpuikė savo kapitalistiniam pasaulyje, man atrodo, koks išprotėjęs vaikinas, kaip įdomu ir taip toliau. O iš tikrųjų, iš visiško neturėjimo... Ubagija? Visiška. Mados pavadinimas? Visiška. Papasako, kaip reikėdavo pasidaryti juodų šešėlius. Aš tai labai gerai žinau. Ir paskui, pavyzdžiui, visokie grimai ir tie lakas. Lakas labai paprastai. Paimi stiklinę karšto vandens, sudedi 10 šaukštelių ar 5 cukraus, kokio stiprumo nori, nes buvo gražina lakas, kuris, jeigu tu ant tavo marškinių, jau būtų goodbye. Jeigu tu norėtum papuršti, iš karto rudi plėmai ir neiškrapštysi su nieko. Su cukrum labai paprasta. Apie šešėlį tu man pasakyk juodą. O apie... Nes aš jau ko buvo žydri šešėliai, buvo perlamutriniai, lūpdažiai, buvo visokie rūžai ten ir taip toliau. Bet jie tokie buvo, nu, tokia kokybė, gabalais. Jeigu ne ten, nelaiku padėjai, tai su, nu, pasakoti jums nereikia, nes jūs tikrai dalį. Viską tą gerai žinau. O aš tiesiog, man buvo labai, visokia žurnalas Jeva buvo, mes turėjom daryti viršelius, o iš ko padaryti, nėra su kuo. Kartais, žinokit, žiūri žurnalas seną ir galvoju, va čia su miltais, čia su laku, su cukrum, čia su tuo ir su tuo. Žmonės net neįtarė, bet atrodė kaip kažkas. Ir staiga ateinam į teatrą ir man reikia Žano naujo spektaklį. Čia vienas iš mano pirmų spektaklių. Ir ten jaunosios aktorės ir šodžiu, reikia padaryti Paryžius. O Paryžius mums buvo neįmanomas, nepasiekiamas svajonė ir taip toliau. Ir ten 20 metai, nu, aišku, žiūriu knygas ir žurnalus, juodos akis, tokie visos Luiza Broks, juodo makim ir taip toliau. Nu, iš kur gauti juodą šešėlį? Matinį juodą, nėra jo. Tada buvo tokia Laima teatre, jinai sako, ant plytelės reikia susmilkyti, nu, tiesiog padedi vyno kamščius, padedi. Arba šampano. Arba šampano, teisink, kamštmedžis, kad būtų. Taip. Ir jį degini tol, kol jis anglėja. Ne tai, kad atvira ugnim, bet tiesiog padedintos plytelės įkaitintos raudonos ir jis dega ir pasidaro toksai kūgis. Pasidaro suodžių. Suodžių. Ruva suodžių. Nu tai ką, paimi suodžius, sudedi gražią importinę dėžutę, paimi gražų šepetėlį ir vaidinį, kad turi juodų šešėlius.
niekas nenusiplauna, nenusiplauna 3 dienas. Visi keikia, aišku, mane, bet vaizdas buvo mirtinas. Jeigu jūs norite atrodyti visada gerai, žiūrėkit, turim aukso pavyzdį. Ir ką rekomenduočiau ir mūsų ministrai. Nes visame kame tu labai gali pasimesti, kai visko labai daug yra, tu nežinai, ko rinktis. Jeigu jūs negerbėt savęs, gerbkite rinkėjus. Gerai pasakiau. Puikiai. Laidą pristato Dior Sauvage. Papildykite kasdienį išvaizdos puoselėjimo ritualą kvapniomis veido ir kūno priemonėmis. Apsigaubkite Sauvage aromatu ir pasiruoškite puikiai dienai. Tai lygiai taip pat, kaip man buvo likimo galioj, žinai, reikėjo Ispanija, ten aš 19 amžius ar koks, ir ten kalnuose, ispanai, italai, turbūt visi įdegė ir taip toliau. Ir aš turiu visus ištepti su riebalais ir su rūdinimo, su kultūristu to kremo. Niekas nenori, paskui reikia eiti dušą, praustis ir taip toliau. Ir suprantate, teatras negali nupirkti, labai brangus tie visi. Tai ką aš paėmiau? Guašo, vazelino, blizgančio kremo ir importinius gražius butelius. O kaip čia įdomu, nu ir... Tai niekas nenusiplauna, nenusiplauna 3 dienas. Visi keikia, aišku, mane, bet vaizdas buvo mirtinas. Tai lygiai taip pat, šešėliai, lakas... O lūpų dažus virdavai iš kelių? O dieve mano, ten net... Aš žinau dar, kad nagų lakai būdavo praturtinami rašalu ir tokiu būdu keičiamas spalva. Ir rašalu, ir zelionkę, ir kuo tik tai nebūdavo. Visko, ir jodų būdavo galima praturtinti, pavyzdžiui. Taip, pavyzdžiui. Rožinė spalva ir jį pasidarydavo beveik bordo. Tokia, beveik bordo, kraujinė tokia, kaip kraujinė deša. Tai visas, žinai ką, visos moteris norėjo atrodyti gražios. Aš, ir visos atrodė. Ir atrodė puikiai. Va dabar aš kažkada suradau Ingridą šitą Sabonienę, supranti tą konkursą. Tai vat... Išbalintus plaukus, jeigu tu papurkšdavai gražiną, jie būdavo geltoni. Tai vat būtent su cukrum galima buvo padaryti tą stogą ir taip toliau. O Izoldai, tai atsimenu šitą irgi kažkokius auskarus ten, vos ne iš užuolaidų rinkių, žinai, ir visi gyveno ir buvo faina, ir iš Sandra atsimenu. O iš standintos marlės sijonus kokius darydavo. Arba iš treningų, pavyzdžiui, iš vienos kalaškės maudymosi kostiumėlį galėjai pasiūt. Šito tai jau nesu. Nu, žiūrėk, paimi kalašką treningo, čia susiaurini, čia šleikutės ir jau super madingas. Aš turiu tokį, padariau Sandrai Straukaitė, kad jinai dalyvavo grožio konkursą. Pauliukaitė sako, dieve, iš kur toks maudomukas? Viską buvo. Niekas neverkė ir, nu, nėra, tai nėra ką daryti. O visi norėjo, tai taip, kad... Bet... Ir visiems viskas išėjo. Ir viskas išėjo į naudą ir... Ir standintos užuolaidos, kaip pasijonis, dar niekam nėra pakenkęs. Tikrai. Ir dabar, iš to didelio raškažio, ką mes turim, žmonės pasimetė. Jie nežino, ar čia gerai, ar čia gerai, ar čia... Nes visame kame tu labai gali pasimest. Kai visko labai daug yra, tu nežinai, ko rinktis. Vat šių laikų problema yra, kad nežinai, ką rinktis. Žmonės labai bijo dėl savo pasirinkimų ir jie kažkodėl bijo būti neteisūs. Jie ieško kažkokios absoliučios teisybės. Bet vietoj to, kad džiaugtis būdami savimi. Gerai, daleidžiam. Jeigu aš aprengiu kažkokią politiką ir būna kas nors blogai, ar ne, tai visas gišlamštas man, ne politikai. Tiesa, jinai kaip kaltė ir nusiema. Nu tai duokit, ateikit, ašgi neprašau kažkokių pinigų patarti. Jeigu jūs norite atrodyti visada gerai, žiūrėkit, turim aukso pavyzdį ir ką rekomenduočiau ir mūsų ministrai. Jeigu važiuojate į kelionę ir vasarą nenorit būti susiglamžiusi ir atrodyt solidžiai ir visada madoje, nežiūrint koks kirpimas, kokie akiniai, koks makijažas, visa kita, prašom, vyriški marškiniai ir juoda švarkas. Ant amžiam žinųjų ir ponui lydekai taip pat norėčiau pasakyti, kad į darbą net negalima eiti su lininiu ir negalima 30 metų sėdėti ir nepatarti moteriškiam, kaip apsirengti. Jeigu jūs esat etiketo ten koks tai specialistas. Bet visą savo, taip sakant, gražiąją šneką ėmė ir sudirbai. Nesudirbau, žinokit, aš pasakiau, kad galvoja milijonai žmonių. Jeigu jūs negerbėt savęs, gerbkite rinkėjus. Gerai pasakiau. Puikiai. Tai va ta gražia nata. Mes baigim. Ir pabaigsim šitą nuostabią laidą. Juozai, minutėlę. O iš Kristianos, nu fantastika, klausyk. Taip, iš Kristianos. Eikš, stok. O dieve mano. Iš Kristianos dovanų tau
specialiai. Tai yra iš tikrųjų didžiulė pagarba mano pašnekovams ir su didžiausia simpatija perduodama. Labai ačiū ir šiaip už viską, labai dėkoju už tokį platų pokalbį ir aš labai didžiuojuosi Kristijana, kad daro tokias dovanas ir labai myliu ir Beną, ir Izoldą, nes draugauju su jais nuo 90 metų. Su Edita šiek tiek vėliau, bet irgi negalim sakyti metų, mes labai būsim. Aš pas tave kirptis neįdavau. Žodžiu.